Niujorko Knicks po sėkmingų metų Dallaso Mavericks klube buvo klausimo, ar jis vertas tų pinigų. Nors kiekvieną turnyro metu kalbame apie jav prisitaikymą prie FIBA. Cesar Ruotus vaidinamas Rudy Goberas ir nukalė pergalę prancūzams, čia Vecelis buvo. Keli. Jo prasiveržimas į baudos aikštelę, keletas spaudimų visur. Tik pridėčiau, kad be abejo gavo jis geriausiai besiginančio žaidėjo prizą. Galate galbūt ne prieš Naująją Zelandiją, galbūt prieš komandos, kurios turi stipresnius centrus. Aštuonuotaikomis atrodė, kad yra prieš Smitą Milnerį, Bankero, pataiko. Jis dabar vėl amerikiečių gynyboje, Rangė prieš Bankero, sudėtyvių, buvusio medimo, tačiau sudėtų iš tų zonas, aštuonio sekundė, Bankero, dar kartą padriklingo iš toli, Paulo. Šioje pusėje pasipylė jau ir tolimi medimai, atsirado daugiau laisvės, turime, kas ėjo, Portisas, ėjo, kitoje čia. Zelandijai žaidžia tokį tempų, kokį jiems yra primetę amerikiečiai. Kurtas ten kameranas rodo, kitoms, kad turėjo būti pražanga polime, o Džerenas. Vokiekai žaidžia jis, Lefa, jis trijų taškų zonas ir maž. Džerenas Džeksonas ir toliau.